Sveiki visi, laida Ginčas jūsų eteryje. Sveikinamės iš Olibet sporto baro Vilniuje. Robertas Petrauskas, Kestas Rimkus, Donatas Urbonas. Aptarsime krepšinio aktualijas ir pradėkime nuo pirmojo ginčo kamulio. Vilniaus Lietuvos rytas baigė pasirodymą Europos taurės turnyre. Tos vienos rungtynės su Bayernu dar liko, bet jos nieko nebelėmė. Rytas krenta iš Europos taurės top 16 varžybų antrą sezoną iš eilės. Ir pradedam kelti klausimą dėl Rimo Kurtinaičio, ar jisai liks vyriausiojo trenerio poste ar ne. Ir vienas keli įdomus faktai prieš keliant šią diskusiją, tai kad Rimas Kurtinaitis Vilniuje jau darbuojasi metus, per tą metų laikotarpį jis nenuvedė komandos į LKL finalą, jisai krito su Lietuvos rytu, Lietuvos krepšinio taurės ketvirtfinalyje, aišku, tada jis praktiškai buvo pakištas po tanku, nes iškart po permainų, kai Pačėsas perdavė jam postą, tai buvo jo antrosios rungtynės Lietuvos ryto trenerio poste ir tada rytas sensacingai krito Utenoj, bet Europos turėjo vėl tas pats rezultatas ir kitas esminis faktorius, kuris galbūt vainikuoja visus šituos rezultatus, yra trenerio atlyginimas ir neoficialiom žiniom, jo atlyginimas siekia apie 250 tūkstančių eurų per sezoną ir tai yra lyginant net su Lietuvos ryto žaidėjais, tai yra ko ne didžiausia alga, galbūt vienas kitas krepšininkas uždirba daugiau, bet tai yra panašūs pinigai. Tai ką galvojam dėl Rimo Kurtinaičio? Nu, paskutinį kartą, kai ginčią kalbėjome apie Rimą Kurtinaitį, aš prisimenu vieną mūsų prelegentą, kuris sakė, kad po pergalės prieš Kauno Žalgirį garantuotas atleidimo lapelis iki sezono pabaigos galioja. Taip, Kestai, ar ne? Tai kaip dabar? Kaip dabar yra, Kestai? Aš manau, kad situacija keičiasi vis tada krepšinė, ar ne? Ir kita vertus, kai mes kalbame apie lyginam su praėjusiu sezonu, tai iš tikrųjų rytas atrodo geriau. Kurtinaitis visi žinome, kad jis yra elitinis, patyręs treneris, jisai pagerino komandos rezultatus. LKL'e dabar komanda yra iškovojusi 10 pergalių iš eilės, kaip prisiminant, kaip pernai stumdėsi su Tomu Pačėsu berods trečioj vietoj, tuo pat metu ir sunkiai labai žaisdavo prieš LKL vidutiniokės, jau nekalbu apie Neptūną ir Lietkabelį, kur kova irgi būdavo labai lyginė, aišku, būdavo kas laimės. Dabar liktai atrodo, kad Lietuvos rytas yra aukščiau tų komandų ir yra nugalėjęs Kauno Žalgirį vieną kartą šį sezoną. Kita vertus, žinant Lietuvos ryto klubo vadovo ambicijas, Linas Kleiza visada buvo toksai ambicingas žaidėjas, kuris, man atrodo, jisai norėtų rizikuoti ir ko gero galvoja apie permainas. Aš taip spėčiau, klausimas, kada jos galėtų įvykti, ar po sezono, ar galbūt po Karaliaus Mindaugo taurės turnyro. Dabar kaip tik bus iš karto ko gero du mačiai su Kauno Žalgiriu, dėl to, kad sekmadienį šį pasikartos scenarijus, kada Žalgiris bus po penktadienį Eurolygos rungtynių, gal šiek tiek išsikrovęs emociškai ir Lietuvos rytas turės šansą, ir po to bus Karaliaus Mindaugo taurė. Aš manau, kad šitie du mačiai, kurie turėtų būdų įvykti su Kauno Žalgiriu, labai daug turėtų parodyti apie tikrai dabartinė Lietuvos ryto situacija ir koks yra dabar Lietuvos rytas. Kiek teko girdėti, dabar yra situacija tokia, kad pats rytas, ryto vadovai labai pasitikė Rimu Kurtinaičiu. Ir kad kažkokiu būtų staigių sprendimų, ypač prieš Karaliaus Mindaugo taurę, tai arba po rungtynių su Bayernu, tai labai sunku tikėtis. Ir aš iš tikrųjų tam visai pritariu, nes rytas jau per daug metų, visą šį dešimtmetį, vis keitė pritariu. Treneris. Taip. Man atrodo, kad reikia treneriui duoti baigti pradėtus darbus. Neatsimenu, kuris ryto treneris galėjo treniruoti komandą nuo sezono pradžios iki pabaigos. Tas pats Rimas Kurtinaitis, ko gero, bet tai buvo prieš beveik 10 metų. Kita vertus yra tas faktas, kad Lietuvos rytas irgi turi įvertinti tą faktorių. Turi įvertinti Rimo Kurtinaičio algą ir turi įvertinti potencialą, kur Lietuvos rytas gali eiti su Rimu Kurtinaičiu. Nes dabar rinkoje yra, pavyzdžiui, toks treneris kaip Dainius Adomaitis. Ir nemažai kas neįvertinti. Norėjau kaip tik užvesti klausimą, jeigu vis dėlto būtų variantas B, kokios alternatyvos ir kas dabar yra. Ir manau, kad būtų logiška galvoti apie kažkokius sprendimus pasibaigus Karaliaus Mindaugo taurei, nes taip, jeigu rytas laimi taurę, tai čia net nėra jokių klausimų. Diskusija baigta. Jeigu rytas nepatenka į ketvirtfinalį, į pusfinalį vėl, ko aš net netikiu, kad jie nebepasibrausi finalinį ketvirtą, tai vėl kita kalba, bet pavyzdžiui, o jeigu rytas pralaimės Kauno Žalgiriui, Karaliaus Mindaugo turės turėti, kaip turėsim tą traktuoti? Aš galvoju, kad dar klausimas yra, jeigu pralaimės, tai kaip pralaimės? Irgi variantas. Kokios rungtynės, kokia kokybė, koks atsidavimas, viskas sudėdamosios dalyse yra, bet aš galvoju, kad netgi kalbant apie tą geresnį variantą, po, pavyzdžiui, dviejų beviltiškų pralaimėjimų arba po, pavyzdžiui, kokio nors fiasko, tarkim, pusfinalį, kaip tu sakai, Karaliaus Mindaugo taurei, gali grįžti tas klausimas nepasibaigus sezonui. Jo labiau, kad Lietuvos rytas, ko gero, pusfinalį gali susitikti su Klaipėdos Neptūnu, kuris žais Švyturio arenoje. Ir bus ten iš tikrųjų psichologiškai tikrai sunkios rungtynės Lietuvos rytui ir atmosfera bus, ko gero, pragariškiausia, kokia tik tai gali būti Lietuvoje pasitinkant Lietuvos rytą.
bus įdomu. Dabar jo, būtų protingiausia, manau, tikrai palaukti, bet tas Karalius Mindaugo turės turnyro momentas turėtų būti geriausias. Bet šiaip galim padiskutuoti, ar Dainius Adomaitis bus geresnis variantas negu Rimas Kurtinaitis. Jeigu lygintumėm šios trenerius, aišku, jų kažkokias tai galimybės, meistriškumą labai sunku palyginti, jų patirties bagažas yra kitoks. Kita vertus, Dainius Adomaitis, kad ir kaip jį nuvertintų, nemažai, kiek teko skaityti atsiliepimų, labai daugelis nuvertina Dainių Adomaitį, nors keista girdėti kodėl, nes patys krepšininkai, tie patys vyrų rinktinės nariai, ne tik šios FIBA langų rinktinės, bet ir tos, kurį žaidė Europos čempionate, apie jį atsiliepė tikrai neblogai ir juos žavė jo darbo metodika, potencialas, taip kad jeigu Rytas žiūri į ateitį ir turės sverti tuos dalykus, kur gali eiti su Rimu Kurtinaičiu, kur su Dainiu Adomaičiu. Ir galbūt logiškiau būtų Dainiu Adomaičiu dabar įmesti komandą ir šiek tiek apsitrinti, kad jis geriau pasiruoštų kitam sezonui. Bet ar nėra taip, kad įmetant šitam sezonui ir galvojant apie kitą sezoną, tu iškart paukoji tarsi vat šitą, o šitas dar nėra pabaigtas. Pagrindinė akistata. Gerai, bet jeigu Kurtinaitis su Karaliaus Mindaugo turėjai, tarkim, nelaimi Karaliaus Mindaugo turės, tai lieka tik tais LKL patekti į finalą. Pirmą tegu Rytas dar patenka į finalą, nes jau du metai išėlės kaip jo ten nebuvo. Tai... Bet aš pritarčiau Kestui, sakyčiau, kad šiais metais skirtingai negu praėjusiais, skirtingai negu dar prieš tai buvusiais, Lietuvos Rytas yra favoritas patekti į tą. Labai nedidelė tikimybė yra, kad nepateks į finalą, ar ne? Klausimas, ir tai jau yra žingsnis į priekį. Klausimas, ko nori klubo vadovai? Ar jie nori stabiliai žaidžiančios komandos, sakykime, antra vieta, kalbu apie tai, ar jie nori dar kažko daugiau? Jie nori galbūt laimėti Europos taurę, kas yra pavykę, priemant pakankamai rizikingus sprendimus ir be jų, ko gero, iškovoti titulus yra sunku. Man kažkaip atrodo, kad Rimas Kurtinaitis turi savo lubas ir žaidėjų pasitikėjimas. Trenerių, kiek teko girdėti irgi visokių kalbų, gandų, kad šiek tiek šlubuoja dėl tų pačių treniravimo principų. Jisai yra iš tikrųjų labai reiklus ir labai išspaudžia fiziškai žaidėjus, kas natūralu, kad krepšininkam nepatinka. Jie pradeda bijoti, jeigu komanda pralaimė, arba jeigu prastai ginasi, jeigu gynyba neveikia. Pastarosios rungtynės ant Peterburgė mes matėme, kad gynyba tikrai turi aižėję, taip, ir turi begalę problemų. Kita vertus, ar šita komanda sutverta gynyboje? Pasakykit, kurie jau žaidėjai yra didžiulį gynybos specialistai, bet tarkim Arno Butkevičius, kuris tikrai gali gintis, bet jis tik prisijungė prie komandos sezono vidury, taip kad nežinau, ar aišku, ar ant tų gynybos būtų galima kažką statyti. Bet taip, rezultatai kol kas nėra tie, kurie, galbūt jeigu ten yra kažkokių gandų, aistrų, rūbiniai, kurie kad numalšintų žaidėjus ir priverstų juos pilnai tikėti treneriui, bet sakau, kiek aš girdėjau, tai klubas pasitikė jo ir gal būtų visai logiška jam leisti pabaigti pradėtus darbus, nes Lietuvos Rytas jau seniai taip nebuvo. Gal mes net ten ieškom priežasčių, gal komandos komplektacijų yra spragų. Aš norėjau pasakyti, kad visas yra kompleksas, tapsime, kokia sudėtis, kokia komplektacija, nuo jos irgi labai daug priklauso ir ne kartą girdėjom ir nespaudos konferencijoje Rimas Kurtinaitis kalbėdavo apie tai, kad turi ne visus savo pozicijų žaidėjus, kuriuos norėtų turėti, ne? Kad ir tą patį Mindaugą Girdžiūnais vėl yra priverstas stumti į atakuojančią gynėjo poziciją ir automatiškai į žaidėjo poziciją vis tiek yra kažkas tarpinio varianto. Nu, kita vertus, kas komplektavo sudėti, tai atsimenu, kad skelbėsi, kad Rimas Kurtinaitis su Linu Kleiza berods priminėjo sprendimus. Tai vėlgi dabar taip keista, kad tai reiškia, kad jeigu atsiras naujas treneris, jis bus neatsakingas už nieką šitam sezone, dėl to, kad ne jo komanda, ne jo komplektacija, ne jam kelti tikslai ir bus tas ir tokias sezono pabaigtuvės tokias netikros. Aš irgi būčiau linkęs sutikti su jumis, kad Rimas Kurtinaitis turėtų nuplukdyti tą laivą iki galo šito sezono, kur jisai sustos ir prisišvartos, tai mes pamatysim. Nebent sakau, kažkas netikėto vyktų Karaliaus Mindaugo turėjai, kažkas tokio stipresnio, dėl ko priverstų pasikeisti, bet greitai pamatysim.